mano pažymėjimas 0,7, tai praktiškai kaip James Bondo. O James Bondas visą laiką laimi. Pridėsim. Šiuo atveju aš esu labiau vegetaras negu mėsėdis, kad kažkam norėčiau kasti. O šiuo atveju manau, kad tokių politologų pasisakymų yra tiesiog nieko verti. Tam yra rinkimai, tam yra laikas bendravimui su rinkėjais. Aktyviai važinėjai po Lietuvą, turi tikrai puikių darbingų susitikimų. Ir tai yra gera proga būtent parodyti, kad gali būti kitokia lyderystė, telkinti lyderystė, o ne tokia pozicija, kurią šiandien mes matome Lietuvoje. Priešų paieška čia ir priešų kūrimas ant Lietuvos sienų. O kokia lyderystė? Telkinčioji. Telkinti, o ne skaldant. Kiek pinigų surinksit savo rinkiminėje kampanijoje? Kiek surinksiu? Kiek aukos šiuo metu mes turime virš 100 tūkstančių litų. Tačiau be abejonės, kad tai yra nedidelė suma, aišku, mes negalim konkuruoti su politinių partijų kandidatais, nes aš esu savarankiškas kandidatas ir priklausau daugiau ar mažiau nuo gyventojų aukų. Ir matyt, biudžetai nebus tokie kaip partinių kandidatų, bet sieksime tiek, kiek įmanoma pasiekti.